Sveiki, aš Kestas iš Gintarinės Natos studijos ir tai jau 13-oji gitaros pamoka. Šiandien mokysimės, kaip yra sudaromi įvairūs akordai. Štai čia matote lentelę, kurią esu sudaręs. Galite sustabdyti video ir ją nusirašyti. Taip visada turėsite ją su savimi, jeigu jos prireiks. O jos prireiks, kai norėsite sudaryti akordus, kurių nemokate. Štai čia kaip pavyzdys yra parašyta E mažor negama. Tačiau tai tik pavyzdys. Nekreipkime dėmesio į tikslias natas, mums svarbu gamos laipsniai ir jų pakelimai arba nuleidimai. Pakelimas yra pažymėtas diezu, nuleidimas bemoliu. Taigi pats pirmasis akordas, kurį mes matome, yra mažorinis. Jisai sudarytas iš pirmo, trečio ir penkto gamos laipsnių. Jeigu tai būtų C, tai būtų C, E ir G. Jeigu grotume akordą, kurį jau mokame, mes rastume ne kokias kitas, o būtent šitas natas. C, E, laisva G, vėl C ir E. C akordas. Jeigu grotume E mažorinį akordą, turėtume turėti natas E, G diez ir B. Būtent tokias čia ir turime. E, čia yra B, vėl turime E, tada turime G diez, B ir E. Visi akordai, kuriuos jūs mokate, sudaryti dažniausiai yra būtent iš tų trijų natų. Pažvelkime į antrą eilutę. Kas būtų, jeigu norėtume sudarinėti minorinį akordą? Turėtume pamažinti trečią laipsnį. Pavyzdžiui, turime C. C, E, G. Jeigu grotume tik tris šias natas, turėtume mažorinį akordą. Tačiau, jeigu trečią laipsnį, kuris būtų E, sumažintume pustoniu, staiga mes turime minorinį akordą. Lygiai tas pats su E. Trečias laipsnis šiuo atveju yra G diezas. Jeigu G diezą pamažintume pustoniu, jis taptų G. Mažoras. Minoras. Atsimena, šitą mes jau mokėmės, kai mokėmės mažorinius ir minorinius akordus. Toliau. Padidintas akordas. Padidintas akordas tai yra mažorinis akordas, kurio penktas laipsnis yra pakeltas pustoniu. Kaip matote, pirmas, trečias ir penktas su diezu. Vadinasi, jeigu turėtume C, C, E, G, G, kaip penktas laipsnis, turėtų būti pakeltas pustoniu. Štai toksai akordas. Jeigu norėtume sudaryti E padidintą akordą, vėlgi, imame mažorinį akordą ir pakeliame penktą laipsnį. Penktas laipsnis šiuo atveju yra B. B, keliame pustoniu aukščiau, tai yra C. Paprastas E, padidintas. Toliau kitoje eilutėje matome sumažintą akordą. Pastebėkite, sumažintas trečias ir penktas laipsnis. Sumažintą trečią mes jau turėjome minorą akordą. Tam, kad nereiktų per daug mąstyti, iš karto imame minorinį akordą. Pavyzdžiui, E minoras, kurį jūs jau mokate. Taigi dabar mums tai reikia pamažinti penktą laipsnį, kuris šiuo atveju yra B. Tai mūsų B. Sumažinam pustoniu. Štai mūsų sumažintas akordas. Toliau yra vadinami suspended akordai, tokie pakabinti ore. Jeigu randame prie akordo parašytas sus, reiškia, jis yra suspended akordas ir dažniausiai yra išimamas trečias laipsnis. Ir vietoj jo įdedamas toksai laipsnis, koksai parašytas prie sus pavadinimo. Pavyzdžiui, būna A sus 2. Reiškia, įdėtas antras laipsnis vietoj trečio. Arba A sus 4. Vietoj trečio įdedamas ketvirtas laipsnis. Kaip ir matote lentelėje. Dar būna A sus 2 sus 4. Reiškia, atsiranda keturios natos. Išimamas trečias laipsnis ir atsiranda antras ir ketvirtas. Man labai patinka A sus antras akordas. Kuo jis skiriasi nuo mažorinio, vietoj trečio laipsnio yra antras laipsnis. Pirmas ir penktas lieka vietoje savo. Mums reikia sužinoti, kas yra trečias laipsnis, kokia tai yra nata. Imame A mažorinę gamą ir skaičiuojame. 1, 2, 3. Tai mūsų trečias laipsnis. Tai yra C diezas. Vadinasi, C diez turime keisti į antrą laipsnį. Tai bus 1, 2. Čia mes turime B natą. C diezą keisime į B. Paimame A mažorinį akordą ir išsiaiškinkime, kokias natas čia mes turime. Taigi, A, toliau, E, A, C diez ir E. Taigi, šią C diez natą mes turime pakeisti į B. O B yra kaip tyčia laisva. Mažorinėme A akorde išimame trečią pirštą ir turime A sus 2 antrą akordą. Sudarykime A sus 4 akordą. Vadinasi, trečią laipsnį turime pakeisti ketvirtu laipsniu. Skaičiuojame. 1, 2, 3, C diezas, 4, D. Vadinasi, C diezo natą keisime į D. C diez tampa D. A sus 4 akordas.
Toliau lentelėje matome mažorinį septakordą. E, my, septyni rašas, nuo žodžio major. Pirmiausia, mes turime mažorinį akordą, nes matome, jis sudarytas iš pirmo, trečio, penkto ir septinto laipsnio. Vadinasi, mums reikia tik išsiaiškinti, kas yra septintas laipsnis E mažorinėje gamoje. O tai yra labai paprasta, nes septintas laipsnis visada eina pustonis prieš pirmą laipsnį. Pavyzdžiui, mes turime E mažorinę gamą. Štai septintas, vėl pirmas. Prieš E pustonį žemiau yra D diezas. Vadinasi, šiam akordui mes turime pridėti D diez natą. Taigi, turime E. O kur mums rasti D diezą? Vienas iš variantų kokią nors besidubliuojančią natą pakeisti ją. Pavyzdžiui, turime E ir E. Taigi, šita E galėtų tapti D diezu. Kai grojame štai tokį septintą akordą, o ta septinta nata nėra pati aukščiausia nata, ar bent jau viena iš aukštųjų, aš aukštas natas šiek tiek groju silpniau, tarsi kad jos nesigirdėtų, arba kartais visai jų negroju. Tam, kad išryškinčiau būtent tą septintą laipsnį. Tad jeigu norime pažymėti kažkokį laipsnį, paryškinti jį, stengiamės padėti jį kuo aukščiau, kad jisai aiškiai ir ryškiai skambėtų. Pavyzdžiui, sudarykime C mažorinį septintą. Mes turime C. Ir mums reikia pridėti septintą laipsnį. Prieš C pustonį žemiau yra B. Štai mūsų septintas laipsnis B. Aš turiu besidubliuojančią C. Štai čia. Atkeliu ją, turiu B. Štai aukštose natose turiu aiškiai skambantį septintą laipsnį. Gražu. Tačiau jeigu norėčiau sudaryti minorinį septintą, pastebėkite, naudosiu pirmą, sumažintą trečią laipsnį, penktą ir sumažintą septintą. Kad nereiktų ieškoti daug natų ir daug daryti pakeitimų, aš moku minorinį akordą. Pavyzdžiui, paimkime tą patį E minorinį akordą. Ir dabar mums reikia sumažinto septinto laipsnio. Septintas laipsnis yra pustonį žemiau už E. Tai yra D diezas. Jeigu mes jį sumažinam, jis tampa D. Taigi prie E minoro mums reikia D natos. Galėčiau jį sugroti štai čia. Ir skambės labai gražiai. Nes tai yra aukšta nata. Bet taip pat galiu paimti šitą besidubliuojančią E. Atkelti ir turėti laisvą D natą. Tačiau tai tikrai taip gražiai neskambės, kaip kad pakėlus čia aukštai. Štai būtent taip aš ir sudarinėju akordus. Stengiuosi atsiminti, ką reikia pakeisti tame konkrečiame akorde. Ar ką pridėti prie jau mokamo akordo. Mes jau puikiai išmokome mažorinius, minorinius akordus. Mes puikiai mokame gamas ir šiomis žiniomis galime manipuliuoti tam, kad galėtume sugroti akordus, kurių nemokame ir kurie nėra taip dažnai grojami. Dar viena akordų rūšis yra šešti akordai. Turime šeštą mažorinį ir šeštą minorinį. Kaip matote lentelėje, tai yra tiesiog mažorinis arba minorinis akordas su pridėtu šeštu laipsniu. Dar yra vadinami add akordai. Angliškai add reiškia pridėti. Tai yra tiesiog nurodomas, koksai tai yra akordas ir koksai laipsnis yra pridedamas prie jo. Pavyzdžiui, C add 9. Reiškia, prie C paprasto akordo mes pridėsime devintą laipsnį. Kas būtų tiesiog antras laipsnis. Nes aštuntas yra pirmas, tokiu atveju devintas yra antras. Taip pat dar būna akordų su pasviruoju brūkšniu. Pavyzdžiui, D, F diezas. Mes jau tokį esame matę. Nurodome, jog tai yra D akordas su F diezu bose. Nurodoma konkreti nata, kokie bus pačioje žemiausioje stygoje. Vadiname tai bosu. Dažnai tai būna tiesiog akordo apvertimas. Kas yra akordo apvertimai, mes dar išsiaiškinsime. Tarkim, paimkime tokią seką. Turime E minor. Man labai patinka groti aukštai esantį E minor. Ir tada po jo seka E minoras pasvirasis brūkšnys D diezas. Taigi ką aš padarau? Išlaikau tą patį akordą, tačiau bosą nuleidžiu pustonį žemiau į D diezą. Tuo akordu yra labai didelė įvairovė, tačiau mes čia aptarėme dažniausiai pasitaikančius. Net jeigu susidursite su kažkokiu tai kebliu sudėtingu akordu, jūs tikriausiai jį išgvildensite jau vien mokėdami štai šiuos akordus. Na, o dabar reiktų pabandyti pagroti kokią nors dainą. Štai čia matote Aerosmith dainos I Don't Wanna Miss a Thing akordus. Ir pasistengsiu jums parodyti, kas vyksta mano galvoje, kai aš matau tokius akordus, kuriuos galbūt ne kasdieną groju. Taigi, pats pirmas yra D. Toliau mes turime A pasvirasis brūkšnys C diezas. Vadinasi, prie A akordo aš turiu kažkur tai pridėti C diezą bose. Artimiausia, ką sugalvoju, tai yra būtent A stygoje, ketvirtame skirsnyje. Tačiau su mažyliu pasiekti nėra labai patogu. Taigi paimsiu A akordą vienu pirštu, tačiau stengsiuosi arba dusinti, arba tiesiog negroti tos pirmosios stygos. O su trečiu pirštu pasieksiu C diezą. Tai toks akordas. Kitas akordas yra B minor 7. Aš esu įsiminęs, kaip atrodo minorinis septintas akordas A pozicijoje. Turiu A
išimu šitą pirštą. Turiu minorinį septintą. Jeigu man reikia sugroti B minorinį septintą, A pozicijoje aš sugroju minorinio septinto akordo formą. Arba kitas atvejis, aš turiu B minorą ir man reikia sumažinto septinto laipsnio. Tai jeigu B yra pirmas, septintas yra pustonį prieš jį, tai būtų A diezas, sumažintas septintas yra A. Vietoj B aš turiu padaryti A. Čia turiu besidubliuojančią B, čia turiu A. B minoras, B minor septintas. Toliau mes turime akordą G. Paprasta. Toliau turime D, F diezą. Pasisekė, nes šitą akordą mes jau mokėmės. Turiu D akordą ir pridedu F diezą, kad būtų patogiau, groju taip, ploniausia dusinu. Toliau turime E minorinį septintą akordą. Šitą mes jau irgi mokėmės šiandien. E, pridedu septintą sumažintą laipsnį, kas šiuo atveju yra D. Taigi, turime tokį liškumą. Na ir vėl kartojasi akordai. Tačiau pačiame gale, pastebėkite, yra labai įdomus akordai. Ne, tai ne F diezas, jį labai lengva pagroti. Imu E minoro formą. F minoras, F diez minoras. Įdomesni akordai yra pačioje pabaigoje. A7 sus 4. A7 tai yra dominantinis akordas. Tai mes turėsime mažorą su sumažintu septintu laipsniu. A7 sumažintas laipsnis tai yra A7 laipsnis ir sumažintas. Šiuo atveju tai yra G. Paimu išimu antrą pirštą. Ir čia turiu G laisvą natą. Daug lengviau yra sugroti štai taip. Niekas nekliūna. Taigi, o mums dar reikia sus ketvirto. Atsiminant, mes jau A sus 4 sudarinėjom. Pridėjom ketvirtą laipsnį. 1, 2, 3, 4. Tai yra D nata. Ir jinai štai čia. Taigi vietoj šitokio akordo. A7 turiu A7 sus 4. Ir tada paskutinis akordas A7. Na tai štai toksai pavyzdys, kas vyksta mano galvoje, kai aš pamatau akordus, kurias ne kasdieną matau ir ne kasdieną groju. Taigi tikiuosi, ši pamoka jums buvo naudinga, jeigu kilo klausimų, būtinai rašykite komentaruose ir aš juos atsakysiu. O šiam kartui tiek ir susitiksime kitose pamokose.